jaučiamės, normaliai, nežiūrim į praeitį, mokame, žinome iš klaidų, bet savaitę laiko negalvosi apie praloštas varžybas ir tikrai nedarysim iš to gedlo, taip sakant. Tai ruošiamės įtemptai Partizanui, tai vyksta rimtas varžovas iš Serbijos, tai ruošiamės intensyviai. Edmundas, manau, kuo toliau, to geriau. Buvo pirmas varžybos į Lietkabelį, tai kaip matėme, atrodė gal biškį blankiau, bet kuo toliau, to geriau įsivažiuoja, randa savo formą, savo ritmą, savo vietą komandoje. Ir šiaip, kai žmogus labai fainas, draugiškas, galima su juo pakalbėti, tikrai savas žmogus bus. Sutrumpėjus rotacijai, iškritus Breidį, tu gauni daugiau laiko aikštėje, daug didesnės minutės Eurolygoje. Kaip tu pats jautiesi, žinodamas, kad pateksi dabar jau į kiekvienų rungtynių rotaciją ir gausi tų svarbių minučių? Gerai, patenkintas, kad gaunu daugiau laiko. Aišku, liūdna, kad Breidis traumavo. Traumų tikrai komandai nereikia. Bet kad treneris manim pasitikė, duoda išbėgti aikštelę, tai esu tikrai patenkintas ir tikiuosi, kad pateisinu lūkesčius. Praėjusią savaitę dėjai galingą bloką rungtynėse Vokietijoje. Kaip tokie epizodai padeda dar geriau jaustis ant parketo? Gerai, mane visi tokie epizodai užveda, ar mesas tritaškis, ar blokas, tas pats yra atkovotas kamuolys, ar gynyboje tas pats stopas. Tai visi tokie dalykai, kurie padeda komandai, mane užveda. Ypač tas blokas irgi patiko, bet dėja pralašėm tai. Nežinau, labai to nesureikšminu iš tikrųjų. Bandysit nutraukti tą pralaimėjimų seriją žaisdami namuose, kur vėl laukia didžiulės ir galių minia, kur vėl yra parduoti visi bilietai, ta gera palanki atmosfera. Tai manau, kad tai yra labai svarbu, ne tiek, kiek svarbu nutraukti, bet visas varžybos yra svarbu laimėti. Kiekvienas varžybos važiuojam laimėti, nesvarbu ar namuose ar išvykoje. Nežiūrim, koks tai varžovas, visą laiką norime laimėti. Tai ten to dalyko, kad nutraukti pralaimėjimų seriją, tai žinoma norime, bet kiekvienas varžybos važiuojam nugalėti. Tai